Salon Polityczny. Renata Witman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Andrius Kubilius, poseł na Sejm, lider opozycji sejmowej, lider konserwatystów i premier, były premier, a obecnie premier rządu cieni, Labas Rytas Jums. Labas Rytas. Dzień dobry, nie labai tam sutien jūsų šešėlio. Ne, viskas gerai. Kada ketinate išeiti iš to šešėlio? Tai šešėlį būni tada, kai yra kita vyriausybė, konstitucinė vyriausybė. Tai kiek šita vyriausybė gebės veikti, pamatysim. Tikrai nelinkiam čia kokių nors politinių griučių, bet matom nemažas problemas valdančios koalicijos. Su Viesaitės atstatydinimo, čia jau jūsų manimo, čia pirma krizės, pirmo krizės požymiai? Aš manau, kad taip ir tam tikrą prasme tai lygos požymiai. Kokios lygos? Lygos, kurią matėm nuo pat pradžių. Kokie kiti? Ir valdančioje koalicijoje, ir kurios štai toks atskiras požymis ir buvo Birutės Vėsaitės atsistatinimas. Tai, apie tą lygą jinai iškričiamoja kaip? Jinai turi pavojos plėtimo pačioje valdančioje koalicijoje. Bet tai yra paprasti dalykai. Čia gal aš tą lygą taip pavadinau. Pirmas dalykas. Na, pati Birutė Vėsaitė suklupo iš esmės dėl to, kad apėmusi lyga valdančioje koalicijoje, ypač tarp socialdemokratų, galvoti, kad reitingai tokie aukšti, kad galima daryti bet ką. Pati Vėsaitė jau pripažino, kad padarė klaidą, bet sako, kad atsakas yra neadekvatus. Nu, atsakas galų galia yra premjero, tai ir prezidentės, gal pirma prezidentės. Prezidentė pasakė savo nuomonę, tačiau aš noriu priminti konstituciją, kad premjero teikimu yra skiriami ir atleidžiami ministrai. Tai jeigu premjeras galvotų taip pat, kaip Birutė Vėsaitė, kad atsakas yra neadekvatus, tai niekas nebūtų privertęs premjero atstatydinti iš pareigų, bet mano manimu šioje vietoje Birutė Vėsaitė turėjo daugiau problemų negu vien tenai skrydis į Kazakstaną. Tai visų pirma kompetencijos klausimas. Nu, žinau, jūs parašėt visą interpeliacijos tekstą ir klausimų. Tai interpeliacijos gaila, kad neprireiks jau. Vienas dalykas, tai, kaip aš sakau, yra kompetencijos klausimas. Antras dalykas, tai yra situacija pačioj valdančioj koalicijoje. Tai jeigu tik tai opozicija būtų sakiusi, kad ministrė turi trauktis, tai čia būtų viena situacija, bet kai net dvi koalicijos partijos, tai yra Darbo partija ir Tvarka ir Teisingumas, pasakė, kad ministrė turi trauktis. Nu jo, bet kodėl būtent dėl interesų supainimo dažniausiai lekia būtent ūkio ministrų galvos? Priminkim, Eugenijus Maldeikis, Viktoras Uspaskichas, Dainius Kreivys jūsų. Tarp kitko Vėsaitė sako, kad tai pasakė, kad kur buvo prezidentė, kai buvo vagiamos valstybės lėšos, kai ūkio ministro buvo Kreivys, o paskui Žylius. Na, aš pasakysiu, kad ponė Vėsaitė kartais kalba labai, sakyčiau, neapgalvotai ir desperatiškai. Ir ypač, kai jau jai pačiai didelės problemos, tai kaltinti ar prezidentę, klausti, kuri buvo, arba kaltinti konservatorių šitoj situacijoje. Na, yra tiesiog, aš tai pasakyčiau, vaikiška. Žinot, jau tave prispaudė bėdos ir tu smėlio dėžiai sėdėdamas, taip sakant, šiek tiek apsi. Tai parodo ir lygį mūsų politikos. Be abejo, be abejo. Tu pradėsi šaukti, va, ir tu tenai kažkoks išsipurvinęs. Nu, tai, tai žinot, čia nėra ką dokumentuoti. Bet vis tik, kodėl būtent ūkio ministro kėdės yra tokios aš karštos? Nežinau, ne, aš čia tokios nematau paralelės. Ūkio ministerija, svarbi ministerija, galbūt nemažai turi priimt sprendimų ir dėl Europos Sąjungos lėšų panaudojimo. Tai, taip sakant, daug yra tokios konkrečios veiklos, kur kitą kartą kas nors gali išvelgti kokius nors interesų konfliktus, bet galbūt didesnė problema ir štai ir mūsų vyriausybėje buvo tai, kad iš tikrųjų mūsų ūkio ministrai stengiasi tas pačias europinės lėšas nemažas skirstyti labai skaidriai, labai sąžiningai,
naikinti tas landas ir, tas, ir tuos įpročius, kokie buvo susiklostę iki tol, kai ir verslo asociacijos, kai kurios turėjo prieimą prie tų europinių pinigų panaudojimo, ten tariamai kokiam tai verslo konsultacijom, ir kitokių visokių būdavo dalykų. Ir štai nutraukinėjant tuos neskaidrius visokius srautus, tai be abejo, kad kai kas tampa pakankamai piktas ir tampa piktu ir tas, kuris turi pakankamai nemažos įtakos, pavyzdžiui, žiniasklaidai. Ir tokiu atveju nėra sunku atrasti kokią nors dėmelę ministro veiksmuose. Ir bet žinote, atveju, kas ieško, tas randa. Tai... Be abejo, kas ieško, tas randa. Tokiu atveju, iš tikrųjų, na, nieko nepadarysi, dirbant šitoj srity, tų dėmelių neturi būti. Kas dabar yra jūsų manimo, iš opozicijos pusės žvelgiant, kas yra būtų geriausias kandidatas į ūkio ministro postą? Aš žinau, kad tikrai nežinau, aš galiu pasakyti tiek, kad mano įsitikinimu viena iš šitos valdančios koalicijos problemų yra tai, kad jie atėjo į valdžią visiškai nepasirengę, nei žmonėmis, nei idėjomis. Ir todėl dabar iš jų tarpo įvardinti, ką nors, kas galėtų... Na, bet jūs tiek metų politikų jau tikrai pažiūrėjau, ką, bet Socialdemokratų partija ir jų žmonės tai tikrai pažįstat, nežinot, kas čia jūsų spėlionė, neturi tokių spėlionimų. Mano manimu, ten nėra. Jūsų manimu nėra, gerai. O ar opozicija ruošia ir kitiems, ar įkliuvo ir kiti ministrė, ar bus interpeliacija, ar turi planų kažkokių dėl... Na, iš ties yra ministrų, kurių veikla kelia susirūpinimą, tai čia turbūt visi jau spėjom išgirsti ir pacientų organizacijų nusiskundimus dėl Vytenio Andriukaičio, na, kažkokio labai keistų samprotavimų apie sveikatos apsaugą, jos konstitucinė sandara, konstitucinis teismas asmeniškai Vytenio Andriukaičio paaiškino, kad jis visiškai klaidingai galvoja apie sveikatos apsaugos sistemą, jis vis tiek toliau tęsia savo kalbas, iš kurių gali spėti, kad privati medicina Lietuvoje neturėtų turėti ateities, kelia baisiausia sumaišti. Tai ką, jūs ruošiat, jūs jau renkat gal parašus dėl interpeliacijos dėl Andriukaičio? Na, ar tie pati parašai bus kiek 38? Turi kiekvienam ministru atskirai. Tai kol kas nerenkam, bet aš negaliu atmesti tokio varianto, kad taip sakant, kantrybės taurė opozicijoje matyti besikartojančias ministro klaidas, ar bent jau klaidingus pasisakymus, kad ta kantrybės taurė užsibaigs tuo, kad mes ir dėl jo surinksim parašus. Tai aš nenoriu sakyti, kad tai jau yra nuspręsta, bet jau tos diskusijos... kandidatas yra Andriukaitis. Pagal dabartinę vertint situaciją, tai iš tikrųjų nepasitenkinimo jo veikla yra tikrai nemažai ir tame tarpe pačioj valdančioj koalicijoje. Ar Lietuva yra regresuojanti valstybė ar progresuojanti, turint omeny investicijas į verslo aplinką? Kaip jūs vertinat? Na, čia sunkus toks platokas klausimas. Ar politika verslo atžvilgiu yra progresuojanti ar regresuojanti? Tai aš turiu nuogastaut, kad politika šiandieninė nėra progresuojanti. Nu, kitaip jūs negalite kalbėti, kaip Lietuvos lyderis. Tai jau aišku. Bet aš tik pasakysiu tiek, kad na... Iš tiesų, mus labai nustebino ir papiktino, taip pat kaip ir modernesnį verslą, tai buvusios jau dabar ūkio ministrės veiksmai, atleidžiant pažangiai moderniai veikiančios agentūros Versli Lietuva vadovą. Agentūra, kuri iš tikrųjų ėmėsi kitokio veikimo, padedant verslui, siekiant, kad verslas tikrai turėtų konkurencinių pakankamai gebėjimų, pasekmė to, visų mūsų bendrų veiksmų pasekmė buvo tai, kad eksportas šiais metais pagal bendrus skaičius viršė 8 metų eksportą iki krizės 50%. Štai vadovas atleidžiamas. Na, mes manom, kad tai iš tikrųjų signalas labai prastas, kaip tik būtent dėl to, dėl verslo klimato tolesnės perspektyvos. Iš kitos pusės, tai, ką mes palikom šiai valdžiai, makroekonominė situacija, kuri be abejo yra vienas iš pamatinių dalykų verslui toliau veikti. Na, tikrai palikom labai neblogoj situacijoj ir galim pasidžiaugti ir pasisveikinti vieni kitus, pasveikinti Lietuvą, kad kaip tik vakar Europos komisija pasiūlė vadovų tarybai
jau panaikinti Lietuvai vadinamą perteklinio deficito procedūrą. Ką tai praktikoje reiškia? Tai reiškia, kad Europos komisija įvertina, kad mes savo problemas, su kuriom susidūrėm per 8-9 metų didžiulę krizę, kad mes jas įveikėm ir specialaus dėmesio nuo tokio prižiūrėjimo, taip sakant, kaip šiek tiek ligoto paciento, Europos komisija mums jau mano, kad jau nebereikia. Jo, bet žinot, be to specialaus, gal ir blogai? Na, tai... Gal reikia mums tokio vis tik, na, kad tai... nebūtų didesnių klaidų paskui ir problemų, kaip su Greikija? Na, tai matot, čia priklauso nuo valdžios. Tai mes tuos 4 metus iš tikrųjų parodėm, kad Lietuva turi savyje jėgos, turi galios, turi politinės valios, turi verslo gebėjimų, turi žmonių kantrybės pakankamai. Bet tad per tuos metus buvo specialusas požiūris, ta tokia... Na, tai yra specialiai, nu, toks požiūris gal jis nėra kažkoks specialus, bet tai yra vertinama, kad Lietuvos deficitas yra per didelis, buvo labai aiškiai reikalaujama, kad tą deficitą mažintume, mes patys tai matėm kaip savo įsipareigojimą. Ir mes tą tikslą, kurį pasakėm dar 9 metais, kad Lietuva 12 metus užbaigs jau su normalizuotu deficitu, mes tą tikslą pasiekėm. Jeigu nebūtų Lietuva pasiekusi 12 metų pabaigoje deficito mažesnio negu 3%, mes būtumėm ne tik barami, bet ir... Ir nebūtų to vakarykščio sprendimo dėl mūsų... Ir nebūtų to vakarykščio sprendimo. Tai yra įvertinimas, kad iš tikrųjų Lietuva yra susitvarkanti valstybė. Primėrė, o dabar darbiečiai siūlo didinti šalies verslo konkurencingumą, didinti minimalo vėl mėnesinį atlyginimą, sodros įmokas, teikyti lubas nuo 5000 litų, to apskaičiuoja to mėnesinio darbo užmokesčio. Kaip jūs vertinat tokius pasiūlymus, ar jie yra realūs darbatinėje valdžioje? Na, jų realumą aš visų pirma vertinu, taip sakant, politiniu požiūriu. Ne finansinių, ne atskirų ten, sakysim, nuostatų finansinių ir ekonominių pagristumų, bet aš keliu klausimą, ką šitoks pasiūlymų paketas reiškia politinė prasme. O tai reiškia viena, kad turim užduoti labai paprastą politinį klausimą, ar dar yra veikianti valdanti koalicija. Nes mokestinių klausimų svarba, taip sakant, sudarant valdančią koaliciją ir veikiant valdančiai koalicijai, yra pati svarbiausia. Tai jeigu dabar premjeras sudarė darbo grupę, vadovautą jo patarėjo, ir darbo grupė išėjo su vienais pasiūlymais, kurie buvo sukritikuoti, tada darbo partija išeina su kitais pasiūlymais, ir kai kurie iš jų yra visiškai priešingi, neįsiūlė tą darbo grupę. Ir jie tuos pasiūlymus teikia darbo partija, teikia ne koalicijai, ne premjerui, o teikia tiesiai registruoja Seime. Taip, tai čia neįprastas dalykas. Tai aš todėl politinę prasme ir turiu klausimą, tai ar dar yra veikianti valdanti koalicija. Tai jūs manimo, kad subirėjo jau tą koaliciją, nebėra jos? Į tą klausimą turi atsakyti premjeras. Tai šiandien... Tiesa, šiandien nebus premjero posėdėje, tai neturėsim kaip užklausyti. Taip ir jūsų radė tada klausimą, ar dar yra valdanti koalicija? Na, aš manau, kad yra, jūs sakot, manos, kad jau nėra jos. Ne, aš čia taip tas gal hipertrofuotas klausimas, bet valdanti koalicija turi pasižymėti ne tik, kad jie posėdžiauja kartu vyriausybės posėdžiuose, ar ten bendrus kažkokius tai daro frakcijų pasitarimus, bet ji turi ir duoti vieningą rezultatą. Pačiai svarbiausias klausimas. Ir dabar dėl mokesčių nematom susitarimo, dėl energetikos strategijos nematom susitarimo, dėl skalūninių dujų išgavimo nematom sutarimo. Na, tai galim vardinti ir vardinti. Tokie svarbus klausimai, jūs žinot, kad reikalauja laiko. O be to premjeras Butkevičius vakar pasakė, kad jau finansų ministerija ruošia paketą naujų mokesčių reformos pasiūlymų. Tai aš tik noriu priminti, kad prieš tai jisai sakė, kad darbo grupė ruošia ir laukiam gegužės pirmos. Taip, darbo grupės pasiūlė. Sulaukiam gegužės pirmos, dabar turim, taip sakant, tas išvadas giliai stalčių. Dabar lauksim finansų ministerijos, turbūt iki rugsėjo pirmos, tada
į kitą stalčių bus padėta. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū labai. Našom gostiam buvo čia Audrius Kubilius, PSLNSM lyder, litevskiai konservatistų lyder, opozicijos Seimo.